Laidą remia Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Šiaulių istorijos puslapiai. Radio stoties RSD eteryje prasideda laida Šiaulių istorijos puslapiai. Praeitą laidą kalbėjome apie Šiauliuose ir Šiaulių rajone esančius dvarus, tad ir šią laidą skirkime tolesniai dvarų apžvalgai. Ir pakalbėkime apie dar keletą dvarų. Pirmasis iš jų, kuriuos noriu apžvelgti šioje laidoje, yra Kurtuvėnų dvaras, išlikęs Kurtuvėnuose su parku ir kitais pastatais sudaro ansamblį. Vertingiausias dvaro pastatas yra medinis 2 aukštų svirnas, statytas 18 amžiaus pabaigoje. Dvaro svirnas buvo įtrauktas į Lietuvos kultūros vertybių registrą. Svirnas pastatytas 1792–96 metais ir jame dvarininkai rengdavo pokylius, spektaklius, bet kartu buvo laikomi ir grūdai. Iki šiol išlikusiame medinėme dvaro svirne buvo įrengtas teatras, kuriame vaidino baudžiauninkai. Per Antrąjį pasaulinį karą buvo įsikūręs vokiečių kariuomenės štabas, o išplėštos 2 ir 3 aukšto perdangos naudotos apkasams sutvirtinti. Po nepriklausomybės atgavimo pastatas restauruotas, tačiau 2001 metų rugpjūčio 1 dienos naktį sudegė, o 2006 metais buvo visiškai atstatytas pagal autentišką projektą, nepanaudojus ne vienos vinies. Dvaras vienas pirmųjų 15 amžiaus Lietuvoje susikūrusių dvarų. Dvaras ir parkas žinomas nuo 1495 metų. Bajoro sodyba išaugo į turtingą dvarą, kuris daugiau nei 450 metų buvo regiono ekonominis ir kultūrinis centras. 1717 metais Kurtuvėnus įsigijo ir pavertė juos svarbiausia giminės rezidencija Pranciškus Ladislovas Nagurskis. Ypač miestelį išpuoselėjo jo sūnus Jokūbas Ignotas Nagurskis ir paskutiniai dvaro valdytojai grafai Pliateriai Ziberkai įrengė 10 tvenkinių. Arklidėse veikė jojimo paslaugų centras, o dvaro oficinos pastate įsikūrusi regioninio parko direkcija. Kurtuvėnų dvarvietė supa senas geometrinio peizažinio planavimo parkas. Šiaulių istorijos puslapiai. Taigi žvalgomės toliau po dvarus ir apžvelkime Naisių dvarą, kuris yra Naisių kaimelyje Šiaulių rajone. Iki 1795 metų Naisiai priklausė valstybės iždui Šiaulių ekonomijai. Kartu su visa Šiaulių ekonomija Rusijos imperatorė Jekaterina II Naisius padovanojo grafai Platonui Zubovai. 1904 metais balandžio 19 dieną Vilniaus švietimo įstaigos globėjo nurodymu grafai Vladimirui Zubovui leidžiama jo dvaruose atidaryti 4 vienaklasės pradinės mokyklas. Viena iš jų pradėjo veikti Naisiuose. Pirmoji mokytoja Ana Guseva, baigusi Sankt Peterburgo progimnaziją, iki tol dirbusi Naisių dvaro valdytojo Gaidamavičiaus vaikų mokytoja. Po Pirmojo pasaulinio karo dvaras priklausė Aleksandrai Zubovaitei Fledžinskienei. Tarybiniais metais Naisiai buvo vieno iš geriausių Lietuvoje kolūkio už taiką centras. 1987 m. spalio 17 d. dvaro rūmuose poeto Zigmo Gaidamavičiaus Gėlės gimtajame name įsikūrė literatūros muziejus. Šiaulių istorijos puslapiai. Dar vienas dvaras, tai Varputenų dvaras, esantis Šiaulių rajono savivaldybės teritorijoje 14 km į pietus nuo Micaičio ir 1,5 km į vakarus nuo kelio Kuršėnai-Šaukinai prie Ventos intako Kiesaučio upelio. Šiame sklypo plotas 172 hektarai, iš jų dirbamos 162 hektarai, kita žemė parkas su tvenkiniais ir kanalais bei miškais. Varputenų dvaras paminėtas 1590 metų Beržėnų valsčiaus aktuose. 1643 metais dvarą iš Erasmo Varpučenskio nusipirko jo žmonos sesers vyras Petras Vaišvila, kuris Varputėnus prijungė prie giminės 1535 metais. Iš Žygimanto I senojo gauto Kubiškės ir Skurdutiškės dvarų, kurie ribojasi su Varputėnais. Istoriniuose 17–18 amžiaus šaltiniuose kaimas vadintas Kubiski alijas Varpuciani arba Kubicki arba tik Varpuciani vardu.
1761 metais Gabrielius Vaišvila Varputienus Kubiškės perdavė Jelenskiams. 1792 metais Motiejus Jelenskis pastatė medinę Šventojo Antano Paduviečio bažnyčią, į kurią vedė beveik 1,5 kilometro ilgio tieselėje. Iš Jelenskių gimęs kilęs archeologas, dailininkas, kraštotyrininkas Tadas Daugirdas. Žymę vietą kūryboje Varputienams yra skyręs Motiejus Valančius. Jo garsusis Palangos Juzė Varputieno apylinkėse pabuvojo vestuvėse ir susipažino su gyventojų papročiais. Jelenskytį ištekėjus už Viečeslavo Burbos, Varputienai 1842 metais perėjo Burbų giminiai. Dvarui priklausė pavyzdinis ūkis su 3000 hektarų žemės. Čia buvo didelis žirgynas. 1898 metais dvaro parke pastatyti nauji, stilingi 2 aukšto, 1001 kvadratinio metro ploto dvaro rūmai. 1908 metais per vedybinius ryšius dvaras ir kaimas atiteko Hiriškevičiams. 1924 metais dvaras išparceliuotas, tik 350 hektarų palikta pavyzdiniam ūkiui. Paskutinė dvaro savininkė Marija Griškevičienė kaupė pypkio kolekciją, jos vyras tvarkė parką, kuriame rengdavo gegužinės vaikštynės plaukėjimą valtimis. Tvenkinius jungė takai, čia buvo salelės, tilteliai, apžvalgos aikštelės. Netoli rūmų stovėjo didelis baublys. Per parką čiurleno į Ventą įtekantis Kesaučio upelis. Nepriklausomos Lietuvos metais parkas garsėjo svirnu, kuris buvo pastatytas nenaudojant pjūklo. Mediena. Gražiai sutvarkytas parkas traukė svečius, užmokėjo po 5 litus už parą, jie galėjo čia apsigyventi ir ilgiau. Kasmet dvare ilsėdavosi po 60 ir daugiau žmonių. 1923 metais Varputienų dvare viešėjo anglų rašytojas Hermis Oldas. Tai rodo atspindys jo romane Gyvenimo šokis, kuris turėjo didelį pasisekimą ir buvo išverstas į keletą kalbų. 1940 dvaras buvo nacionalizuotas ir rūmų pastate kontorą įkūrė Varputienų tarybinis ūkis, vėliau įkelta Varputienų pagrindinė mokykla. Kitais pastatais naudojosi butus privatizavę gyventojai ir vienas pastatas priklausė žemės ūkio bendroviai. 1999 metais nuosavybės teisės į Varputienų dvarą atkūrė Antanas Griškevičius, gyvenęs Santa Monikoje, Jungtinėse Amerikos valstijose. 2006 dvare jis apsigyveno, ryžosi atkurti buvusią sūrinę, asmeninėmis ir ES paramos lėšomis atkūrė ir modernizavo 100 vietų karvių ir telyčių fermą. Ir 2009 metais buvo paskelbta, kad dvaras buvo parduodamas. Šiaulių istorijos puslapiai. Ir pakalbėkime apie Kuršėnų dvarą. Yra išlikę 1563 metų Kuršėnų miestelio ir aplinkinių kaimų inventoriaus. Tuo metu dvaro valdytojas buvo Žemaičių žemės teisėjas Jurgis Gruževskis. 1564 metais Žygimantas Augustas Leno teisę atidavė šią valdą Polocko pilininkui Smolensko Kaštelionui ir Dysnos seniūnui Jurgiui Mykolui Despot Zenovičiui. 1622 metais dvaras atiteko LDK iždininkui Stepanui Pacui. 1631 metais gegužės 15 dieną Zigmantas Vaza dvarą perleido Jurgiui Gruževskiui su žmona. Už nuopelnus karuose su rusais ir švedais Livonijoje kartu pripažino Gruževskių giminiai amžiną Leno teisę. Gruževskiai buvo kilę iš Mozūrų krašto evangelikų reformato tikėjimo. 1846 dvaras perėjo Edvardui Gruževskijui, kuris sutvarkė peizažinį parką, iškasė tvenkinį, suformavo 70 metrų atskirą pievą ir apsodino medžių eilę. Pirmojo pasaulinio karo metu dvare įsikūrę vokiečiai nuniokojo parką, rūmus, išvežė vertingiausius daiktus. 1915 metais dvare, kurį tada valdė Jurgis Gruževskis, kilęs gaisras sunaikino kumetynus, tvartus bei daržines. Po žemės reformos dvarui liko 218 hektarų žemės. 1940 dvaras buvo nacionalizuotas, o Jurgis Gruževskis pasodintas į kalėjimą. Prasidėjus karui šis vėl atsirado Kuršėnuose ir bandė atgauti dvarą, tačiau vokiečiai jį išvežė ir tolesnis dvaro savininko likimas nežinomas. Jurgio Gruževskio žmona gyveno ir mirė Kietūnų dvare. Šiaulių istorijos puslapiai. Toliau tęsime laidą ir primenu, kad joje tęsime pokalbį apie dvarus.
Dar vienas dvaras tai Gruzdžių dvaras, įkurtas 16 amžiaus viduryje. Nuo 1793 metų Gruzdžių dvarą valdė grafas Platonas Zubovas ir jo palikuonis. 1810–12 metais dvaras perstatytas. 1858 metais jį įsigijo Aleksandras Naryškinas, kurio giminės valdymas baigėsi prasidėjus Pirmajam pasauliniam karui. Ir 1923 dvare įsteigta žemesnioji žemės ūkio mokykla, dabartinė Gruzdžių žemės ūkio mokykla. Dar vienas dvaras – Aleksandrijos dvaras. Rytuose prie kelio į Radviliškį Šiauliai ribojasi su Aleksandrijos kaimu. Tai sena vietovė, kurioje buvo gyvenama jau 11–13 amžiuje, nes to laikotarpio radinių aptikta kasinėjant vietos senkapį. Vietovė buvo vadinama Lepšiais. Manoma, kad dvaras buvo įsteigtas 1760 metais po paskutiniojo Lietuvos-Lenkijos valstybės padalijimo. 1795 dvaras ir kaimas atiteko Jekaterinos II favoritui Platonui Zubovai. Grafui nepatiko artima gyventojų kaiminystė ir vietovės pavadinimas. Jis iškėlė gyventojus, o šią vietovę pavadino savo žmonos Aleksandros vardu. Po Antrojo pasaulinio karo plytinės pastatuose veikė raštinės reikmenų fabrikas Beržas. Praėjusio šimtmečio pabaigoje grafai Zubovai savo dvarus pradėjo parceliuoti ir Aleksandrija atiteko dvarininkams Janavičiams. Aleksandrija, buvusi toliau nuo žandaro akių, garsėjusi savo gražiomis apylinkėmis, atkreipė pažangiųjų šiauliečių dėmesį. Čia buvo pradėtos organizuoti Šiaulių gegužinės. Pirmoji gegužinė čia įvyko 1899 metais. Tradicinėmis tapusios Šiaulių gegužinės buvo svarbus kultūros ir visuomenės veiklos reiškinys carizmo priespaudos sąlygomis, viena iš legalių formų priešintis spaudos draudimo, rusinimo politikai. Jų organizatoriai Janulaitis, Višinskis, Jablonskis ir kiti. Daug padėjo dvarininkai Zubovai bei Janavičius. Ir dvare 1950-aisiais įsikūrė karinio dalinio štabas, greta pastatyti namai karininkams. Šiaulių istorijos puslapiai. Pakalbėkime apie Rėkyvos dvarą. 1578 minimas Rėkyvos dvaras. 1923 metais dvare buvo 105 gyventojai. Gyvenvietė išaugo pastačius elektrinę. 1965 Rėkyva prijungta prie Šiaulių, dalis gyvenvietės liko rajono teritorijoje. Nuo 1605 iki 1925 Rėkyvos dvarą valdė turtinga Karpių giminė. Paskutinis dvaro savininkas buvo Eustachijus Karolis Karpis, kurio valdymo metu dvaras labai suklestėjo. Jis sutvarkė puikų parką, kurio teikiamų grožių galime gėrėtis iki šiol. Pastatai yra valstybės saugomo paveldo objektai, kuriuose anksčiau buvo dvaro kumetynas ir ūkinis pastatas. 1976 metais rekonstruotame kumetyne ir Arklidėse įsikūrė kavinė ir viešbutis, o rekonstruotame ūkinėme pastate įsikūrė jachtklubas. Šiaulių istorijos puslapiai. Toliau tęsime laidą. Ir dažnai važiuodami nuo Šiaulių link Kelmės pravažiuojame ženklą Bubių dvaro sodybą. Ir sakoma, kad Bubių gyvenvietės pavadinimas yra atsiradęs dėl aplinkiniuose miškuose gausiai gyvenusių didelių paukščių kurtinių, kurie savo baubsėjimo visoje apylinkėje keldavę triukšmą. Dėl to kurtinys yra pavaizduotas šiuolaikinėme Bubių herbe. Archeologinių tyrinėjimo duomenimis Bubiuose gyventa jau 5 amžiuje. Bubių piliakalnis Pilalė suvaidino svarbų vaidmenį žemaičių kovose su kryžiuočiais. 13 amžiuje ant jos stovėjo viena iš stipriausių Šiaulių žemėje Dubysos pilis. 1236 metų vasarą pilį nesėkmingai bandė užimti saulės mūšyje sumušti kalavijuočiai. Įgulos pasipriešinimas padėjo kunigaikščiams bulioniams pasivyti ir galutinai sunaikinti priešus prie Mūšos upės. Žinių apie LDK epochos Bubius beveik nėra, šaltiniai nurodė tik tai, kad 1566 metais čia buvo Aukštelkių valsčiaus viensėdyje. Dvaras Bubiuose pradėjo formuotis, kai Rusijos imperatorė Jekaterina II visą Šiaulių ekonomiją padovanojo savo meilužiui, grafui Platonui Zubovai. Šią mirus dvarą paveldėjo jo brolis Dmitrijus Zubovas, o vėliau pastarojo sūnus Nikolajus. 1903 metais surengta Bubiuose didžioji Šiaulių gegužinė. Pirmasis neformalus lietuvių inteligentų savažiavimas, kuriame buvo diskutuojama dėl visos tautos likimo. Jame dalyvavo Višinskis, Žemaitė, Jablonskis, Mykolas Biržiška, Juozas Tumas Vaižgantas, Jonas Biliūnas, Janulaitis ir kiti. Gegužinių tradicija Bubiuose gyvavo daugiau kaip pusę
amžiaus. Po 1992 metų žemės reformos Zubovai Šiaulių apskrityje neteko 5 dvarų, tačiau 120 hektarų ūkį Bubiuose išsaugojo. Po Zubovo mirties Bubių dvarą paveldėjo jo duktė Tatjana Zubovaitė Rupienė, o vėliau anūkės Darija Patvinskienė ir Kotryna Kurkauskienė. Atkūrus nepriklausomą Lietuvą, jų palikuonėms buvo grąžinti išlikę dvaro pastatai. Dabar Bubiai seniūnijos centras, čia gyvena apie 2000 žmonių, yra pagrindinė mokykla, paštas, rekonstruotoje dvaro sodybos dalyje įkurtas viešbutis. Nuo 1973 metų gyvenvietės šiaurėje telkšo Šiaulių jūra, vadinamas Bubių tvenkinys, o pietvakariuose driekėsi Padubysio miškai. Bubių kaime auga seniausios Lietuvoje tuopos. Tad tiek šį kartą šioje laidoje. Laidą remia Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas.